Sveiki visi, mano vardas yra Ieva Žigonė ir norėčiau pasidalinti savo patirtimi, naudojant Aurasomos produktus. Iš esmės aš dirbu tokį įdomų dalyką, aš užsiemu pasąmonės įsitikinimų keitimu, keliaujant per praeitus gyvenimus, rodant žmonėms jų praeitus gyvenimus ir tiesiog randant tam tikras traumas iš praeitų gyvenimų arba vaikystės. Ir aš padedu tas traumas paleisti ir kitaip pakeisti save ribojančius įsitikinimus, kurie šiuo metu yra nebereikalingi. Taip pat labai domiuosi realybės kūrimu. Tai reiškia minčių materializavimu, bendrai sąmoningumu ir savęs patyrimu šitoj realybėj. Todėl šitie produktai, taip pasakysiu, gali atrodyti, kad čia kažkoks paprastas buteliukas, kuriame yra kažkokios spalvos, bet iš esmės, žvelgiant giliau, tai mūsų visas patyrimas yra spalvos. Ir šitoj vietoj labai norėčiau pasidžiaugti, kad turi tokią draugę Aušrinę, kuri būtent dirba su spalvomis ir jinai padeda žmonėm pažinti juos per spalvas ir būtent man, kai aš dirbu su kitomis struktūromis, su įsitikinimų struktūromis, man labai patinka papildyti savo praktikas ir savo buvimą naudojant spalvų terapiją, spalvų mineralų ir eterinių aliejų terapiją, nes spalvos realiai, kiekviena spalva turi tam tikrą dažnį ir tas dažnis vibruoja skirtingą energiją ir visą mūsų patyrimą galima išskirstyti į tas spalvas. Todėl aš labai džiaugiuosi šiais produktais, nes labai fainai yra, kai tu išsirenki tą buteliuką, nežinai, ką jis reiškia. Ir paskui tą Aušrinę paaiškina, pasako, kad tu pasiėmi šį buteliuką ir jis reiškia tą ir tą, šitos spalvos reiškia tą ir tą. Ir tada tu suvoki, kad wow, tai iš tikrųjų ir vyksta mano gyvenime, to iš tikrųjų dabar ir reikia man. Ir kai tu naudoji tą produktą, tu visą savo kūną ištepi toms spalvomis, mineralų ir eterinio aliejų energiją. Tu realiai gauni to postumio transformacijai, gauni palaikymą ir sunku tai žodžiais įvardinti, galbūt kai kam gali atrodyti, kad ai, ne, čia nieko nevyksta, bet iš tikrųjų aš stebiu, kad mano patirtyje pagal tai, kokį aš buteliuką naudoju, pagal tai vyksta visos transformacijos, pagal tai vyksta įvykiai ir tai yra jau ketvirtas mano buteliukas ir iš tikrųjų tai daro įtaka patyrimų, padeda, be visų kitų priemonių, tai padeda ir labai stipriai padeda ir aš labai rekomenduoju visiems pasinaudoti šią galimybę, patirti save per spalvas, suvokiant, ką jos reiškia, kodėl mums norisi vienokio ar kitokių spalvų, tai gali labai puikiai paaiškinti mano draugė Aušrinė, pas kurią aš labai rekomenduoju nueiti, nes nepažįstu kito žmogaus, kuris taip gerai išmano spalvas kaip jinai. Tai labai noriu jai padėkoti, kad jinai tai daro. Labai noriu padėkoti iš visą patirtį, kiek aš daug jau suvokimo esu atradusi būtent per jos konsultacijas, būtent per buteliukų naudojimą. Tai labai tau dėkoju, o visiems kitiems rekomenduoju išbandyti, nes tai tikrai labai įdomu ir tai veikia. Subtiliajam lygmenį tai veikia, o galima netgi pokyčius pamatyti ir labai akivaizdžius. Tai va, tai tiek. Tai buvo mano pasidalinimas. Ir iki.